Vygantas Kelertas, kuris taip pat save kažkodėl vadino Matrica Lietuvoje, čia visai įdomu, kodėl jis taip save vadina, yra turbūt vienas geriausių lietuviško marginalo pavyzdžių. Dabar, kai aš rašinėjau šitą video, o tai yra kovo 16 dieną 22 metų, jis vis dar varo visiškai išimtinai pro-rusišką poziciją. Apie tai, kaip vyksta Ukrainos denacifikacija, apie tai, kaip ukrainiečiai nuolatos pralaimi, apie tai, kaip yra baisu, kad Lietuvoje yra F-35 iš JAV. Ir kas sėkingiausia, jis taip nesigauda erdvėje, kad kažkokiu stebuklingu būdu F-35 virsta strateginiais bombonešiais galinčiais nešti brandalinį ginklą. Ir realybėje šis lėktuvas realiai yra naikintuvas su daug potencialių misijų. Bet mes ne apie tai. Ir aš net nelabai norėjau kalbėti apie jo Facebooką, aš jį labiau norėjau parodyti, kad taip, tai yra turbūt vienas žiauriausių marginalų, kurį galima rasti Lietuvoje. Ir savaime, aišku, jis turi ir YouTube kanalą. Bet kas yra visai įdomu, tokie jo plaikstymaisi iš tikrųjų nėra nepastebėti. Ir jam dėl to jau pradeda kilti problemų. Konkrečiai aš norėčiau pakalbėti apie šį trumpą video, nes jis labai gražiai parodo, kad vėlgi Lietuva valosi. Pažiūrėkime jį. Nu, pradžia tai puiki. 4 sekundės ir jis tiesiog ateina prie kėdės. Ar čia yra kažkokia dramatiška potekstė, ar jis tiesiog paspaudžia kamerą mygtuką ir ateina ir tiesiog nemoka sukarpyt, kad šitos vietos nebūtų? Man atrodo, aš taip jau pagalvoju apie šitą video daugiau negu jis pats, tai žiūrim toliau. Sveiki. Norėjau pakalbėti apie skundikus. Žinokit, aš pasakysiu atvirai, aš turiu daugiau pagarbos Gabrieliui Landsbergiui arba kokiai Ingridai Šimonytei. Vau, nu tikrai labai dramatiška pradžia. Jeigu tokiems žmonėms, apie kuriuos aš šiandien noriu pakalbėti. Su Gabrieliu Landsbergiu Ingrida Šimonytė yra viskas aiškus. Jie yra priešai, jie yra Lietuvos tautos priešai. Ir su priešais yra viskas aišku, tu žinai. Man taip patinka, kad šitie priešai yra tokie baisūs, kad Ingrida Šimonytė savų laiku išsuko Lietuvos ekonomiką, kaip buvo finansų ministras, turiu galvoj, išsuko Lietuvos ekonomiką iš praėjusios finansinės krizės taip gerai, kad mes dabar ekonominiais rodikliais pasivijom arba aplenkėm daugumą šalių, kurios prieš tai buvo kartais turtingesnės už mus. O Gabrielius Landsbergis yra tiek kietas užsienio reikalų ministras, kad vakaruose jis jau gavo drakono skerdėjo pravardę, kas yra labai gerai. Jo, tikri tautos priešai. Žinai, kad tai, kai tai yra priešas, tu žinai, ko galima iš jų tikėtis. Yra gero darbo. Atitinkamai taip ir elgėsiu su jais. Bet kada gauni peilį nugarą iš pažįstamų žmonių ir tokiam aplinkybėm, tai nežinau, kaip čia, į ką čia daugiau reiktų pasigilinti žmonių psichologijai. O čia prasideda įdomioja dalis. Gavo peilį iš pažįstamų žmonių į nugarą. Nežinau, ką tai galėtų reikšti. Ar į žmonių tipažą. Nes aš dabar esu įsitikinęs, kodėl tiek daug žmonių buvo išvežta į Sibirą. Vežė, taip, vežė į Sibirą. Vau, wow, jie netgi pripažįsta tremti. Aš tai kažkaip maniau, kad Sovietų Sąjunga tiesiog statė Lietuvos miestus ir kėlė mūsų ekonomiką. Na bent jau toks yra jų naratyvas. Kai realybėje dėl Sovietų Sąjungos mes esam atsilikę dešimtmečiais tiek ekonomiškai, tiek socialiai nuo vakarų Europos. Bet koks skaičius žmonių pakliuvo ten per mūsų tautiečių skundikus? Kiek realiai žmonių buvo įskusta tų pačių kaimynų, tų pačių taip vadinamų draugų? Tenka pripažinti, kad skundimų sistema Sovietų Sąjungoje tikrai buvo ganėtinai plati ir nemaža dalim daug kas ant to ir buvo pastatyta. Tad kas yra stebėtina, kol kas jisai net nenusišneka taip jau baisiai? Man rodo, skaičiai būtų dideli. Tai norėčiau perskaityti tą žinutę, kurią man šiandien atsiuntė mano draugai. Kaip dramatiškai, iš principo, žiūrint į jį,
Man kyla klausimas, ar jis čia taip gerai vaidina, ar jis iš tikrųjų yra tiek susijaudinęs ir susinervinęs? Prašau, reportinkite šitus asmenius. Skleidžia gryną propagandą. Blogiau negu Russia Today ir Sputnik News. O, pažiūrėjo į kamerą. Nu ir toliau išvardinti tie vadinami Lietuvos priešai. Vygantas Kelertas, tai yra aš. Nu, teisinga žinutė. Gerai, kad žmonės suprato, kas skleidžia rusiškas naujienas ir melus. Ir iš principo, aš pradedu suprast, kad realiai ką jisai nori pasakyti, kad vat, savo laiku skundė ir trėmė ir dabar atėjo mūsų eilė, nes dabar vat, irgi prašo reportint mūsų socialinėse medijose. Žinot, vat šitoj vietoj ir išlenda tai, kiek šitie žmonės neturi takto ir tiesiog susigaudimo laikėje erdvėje ir situacijai. Tie žmonės, kurie po skundimų buvo ištremti, jie neteko visko, jie neteko savo namų, jie neteko savo žemės, jie neteko savo turto. Jie buvo ištremti kažkur toli su intencija, kad jie arba ten mirtų, arba kentėtų. Ir viskas buvo padaryta taip, kad mirties opcija gal netgi atrodytų priimtinesnė. Ir dabar šitie šmikiai lygina save su tai žmonėm, nes kažkas socialinėse medijose parašė, kad šito žmonės reikia reportint. Realiai, jeigu daugiau nieko neišsinešat iš šito video, tiesiog išsineškit šį palyginimą ir išsineškit, kokie savęs pilni ir kokie nevertinantis mūsų istorijos ir svetimos kančios yra šitie kenkėjai. Nes jiem nerūpi Lietuva. Jiem rūpi ta nesąmonė, kurią jie daro ir aš net nežinau, kaip ją apibrėžt. O jeigu žinau, tai po tokių pasisakymų dar netyčia prasileisiu garbės rūmų įžeidimo zavalą. Erikas Lav, neteko susidurti, nežinau, nepažįstu. Eduardas Vaitkus, visi turbūt žinote profesorių Eduardo Vaitko ir jo požiūrį į įvykius, į reiškinius, kas vyksta Lietuvoje. Ir Aleksandr Muraško. Būtų, kaip ir būčiau nekreipęs dėmesio į tos... Taip, kas yra įdomu, man keista, kad šitam sąraše buvo tik tai 4 pavardės. Aš manau, kad galima jį prigalvoti žymiai daugiau, bet, nu, gera pradžia pusė darbo. Skundikus, bet tai žmogus, kurį pažįstu, jinai yra moteris. Ir pažįstu tiek, kad galiu pasakyti, kad su jos šeima esame kartu sutikę naujus metus. Ir tai nieko nereiškia. Šitas naratyvas, kad aš ją pažinojau, vat mes čia kartu naujus metus šventėm, tai nieko nereiškia. Tai čia, vat sakyčiau, yra dabartinės situacijos specifika. Iki visų šių įvykių, iki karo Ukrainoje, šitie žmonės buvo laikomi tiesiog, na, keistuoliais, politiniais outsideriais, tiesiog kuakais. Dalykas yra toks, kad, nu jo, jie čia paisto kažkokias nesąmonės, čia varo... kažkokį keistą naratyvą, bet nu koks skirtumas, nu kas yra tobulas, nu pašneka kokias nors nesąmonės, palinksi galvą, bet tada nueini išgeri su jais. Nu, kai jie išgeria, aš nesakau, kad jis geria, aš tiesiog kuriu istoriją, bet kai žino, galbūt kai jie išgeria, jie visai faini. Galbūt kai jie atsipalaiduoja, nebekalba šitų nesąmonių ir panašiai. Bet bėda yra ta, kad po šių įvykių, kuriuose mes dabar gyvenam, žmonės susiprato, kad tai, ką jie kalba, yra blogai. Ir kad galų gale tai, ką jie kalba, ir kai šitas plečiasi, tai veda prie tikrąją tą žodžio prasme žmonių mirčių. Rusijoje šitą nesąmonę šėrė vietiniams dešimtmečius. Dabar mes turim situaciją, kai jie nesmerkia savo vado, tai yra Putino, už veiksmus Ukrainoje, bet netgi jį palaiko. Kaip tai įmanoma? O tai yra įmanoma dėl to, kad ten tokių žmonių kaip šitas yra žymiai daugiau ir jie yra mainstreamas. Pas mus, nors tai yra paraštės, vis tiek tai turi kažkokį pasiekiamumą. Ir žinot ką, džiugu, kad mes pagaliau pradedam valytis. Ir džiugu, kad šitiem žmonėm pagaliau ateina kažkokios pasiekmes už visas jų nesąmonės. Nes žinot, galbūt ekonominės sankcijos yra viena. Teistumai, Paleckis vieną jau turi, jo tas nestabdo. Bet jeigu tokius veikėjus pradės apleisti žmonės, kuriuos jie vadino draugais,
Gal jie galų gale susivoks, kad tai, ką jie daro, nėra gerai, tai nėra įdomu ir tai nėra mūsų. Gimtadienis. Ir va, tokia va situacija. Paskutinį laiką aš nebendravau, to bendravimo nebuvo, nes... O šiandien... Vėlgi, kurį laiką bendravimo nebuvo, tai... Vėlgi, jisai neapibrėžė, o galbūt tam naujųjų metų vakarėlį buvo daug žmonių, tiesiog taip nutiko, kad va, kažkur ten ir mėtės ta kita moteris, kas žino. Daug, man teisingiau. Gal jie niekada ir nebuvo tikri draugai? Gal jis tiesiog labai dramatizuoja dabar? Man atsiuntė tokią žinutę. Tai pagalvokite apie žmonių pasitikėjimą. Ką reiškia pasitikėti žmonėmis? Ką reiškia pasitikėti draugais? Ką reiškia pasitikėti giminėmis? Žinot, jis kalba apie pasitikėjimą, apie tai, kaip pasitikėti draugais ir panašiai. Bet galbūt jam reikėtų pagalvoti, galbūt iš tikrųjų jis daro kažką, kas nėra labai gerai, kas nėra tiesiog priimtina, nes tai yra neigiama. Kas žino, galbūt po šitų įvykių tokie žmonės kaip jis pradės galvot. Ir tiesą sakant, turint galvoje, kad yra nemažai žmonių, kurie yra tiesiog tokie pilkoje masėje, ir tarsi, nu, ir šitie žmonės kalba lygtais protingai, bet ir šitie kalba kaip ir protingai. Labai tikiuosi, kad po visų šių įvykių bus nemažas prasigryninimas ir žmonės supras, kad nėra to ar ano požiūrio, kai kalba eina apie mūsų rytų kaimyną. Ne, jie yra agresyvūs, jie nenori mums gero. Jie ne kartą kalbėjo, kad reikia užimti Lietuvos šalis ir šį kartą šiaip tai sunaikint Baltijos tautas. Nes kokios jos nedėkingos ir kaip jos visada mums pridaro bėdų. Ir tada suvok, kad tie, kurie varo aną žinutę, nėra draugai ir jų nuomonės nėra protingos ar kažko vertos. Yra kaip yra, toks gyvenimas. Taip, yra kaip yra. Jeigu pridarai nesąmonių, po kurio laiko pradėsi jaust pasekmes. Bet viską galiu suprasti, bet skundiku, nu, tai yra pats žemiausias lygis. Ir aš žinau, kad ta moteris, kur mane skundė, žiūri šį. Ir jis vis dar apie tą pačią moterį, su kuria daug laiko nebendravo. Vėlgi, mano klausimas, ar jam iš tikrųjų yra taip liūdna, ar jis tiesiog norėjo padaryti šį video tam, kad turėtų laisvą galimybę sulyginti save su tais, kurie nukentėjo nuo tremčių. Jeigu variantas antras, tai šakės ant kiek jisai šiknius. Video jinai seka turbūt, ką aš parašau, ką aš pasakau. Ir tiesiog kažkokia nešiojo neapykant, aš suprantu, kad politinės pažiūros gali skirtis. Šiai yra normalu. Nu, vieniems patinka konservatoriai, kitiems patinka... Visų pirma, taip, politinės pažiūros gali skirtis, iki kol politinės pažiūros susiveda į tai, kad mūsų valstybė yra blogai, tie, kas yra priešiški mums, iš tikrųjų yra mūsų draugai. Ir kas dar juokingiausia, jis čia realiai sugebėjo vardinti tik konservatorius. O kur liberalai, socialdemokratai, žalieji? Dar vėl nežino, kas. Kiekvienas turi... Taip, būtent, ta prasme, jisai žino tik tai vienas politinės pažiūros, tai yra konservatoriai ir veikiausiai jo. Ir tokie žmonės apsimeta, kad jie yra apžvalgininkai, intelektualai, žurnalistai ar galų gale nuomonės įtakotojai. Kai jie net esant reikalui nesugeba išlemiant kokių trijų skirtingų politinių pažiūrų. Turi teisę politinės pažiūros, turi teisę jas reikšti, bet skųsti. Vėlgi, visi turi teisę politinės pažiūros. Dėl to mes ir turim tiek nemažai politinių partijų, kurios iš tikrųjų visas tiesiog turi skirtingą viziją, kaip padaryti Lietuvą geresnę šalim. Konservatoriai galbūt yra labiau dešiniai. Laisvės partija yra tikrų tikriausiai liberalai, tada socialdemokratai savaime aišku yra link socializmo, vieni už didesnius mokesčius ir didesnės pašalpas, kiti galbūt yra už laisvesnę rinką vienai per kitaip. Tai yra normalu. Ir mes iš tikrųjų turim labai gerai funkcionuojančią demokratinę respubliką. Bet politinės pažiūros paremtos melais ir dergimusi iš herojų, tokie kaip kad yra Ukrainoje kovojantys žmonės, čia nėra politinės pažiūros.
kad tą žmogų kažkaip tai sistema nubaustų, o net gal ir pasodintų, tai yra... Kokios dar bausmės, ta prasme, blogiausia, kas ta gali nutikti, iš tavęs paims tavo Facebooką. Čia nėra taip, kad kažkas pareportins šitą Hebrantą veidaknygiai, jo duris pasibels koks nors, ką žinau, CŽV, STT, NKVD. Šiaip aš nelabai įsivaizduoju, ką jis įsivaizduoja, bet apar to, jis ką, galvoja, kad kažkas tokio pasibels jo duris ir išveš į Guantanamą? Ką? Vargi, tu mano susireikšminimo lygis, susireikšminimo lygis. Pats žemiausias lygis. Tai vat tik tiek norėjau pasakyti, ačiū, kad klausėte ir būkite sveiki ir saugus. Dėkui. Jo, panašu, jis tiesiog pasideda, nežinia, ar telefoną, ar kamerą, ar ką, ir paspaudžia mygtuką, nueina, atsisėda, pašneka ir grįžta atgal. Atkreipk dėmesį, nebuvo nei vieno kato. Tai vadinasi, jis tiesiog atšneka, nueina ir išjungia. Žinot, aš už tai jam galiu duoti du nykščius aukštyn, nes aš manau, kad aš visai gerai ir lengvai kalbu, bet kaip pastebėjot šituose video, aš iškerpu savo ilgesnės pauzes arba kai renku kokį nors žodį. Kita vertus, kai tu esi marginalas ir tau akivaizdžiai nerūpi, ką tu kalbi, tu gali tiesiog bert mintis, kaip papuola ir neužsiminėti jokių perteklinių karpimų. Dar man toptelėjo. Kai aš darau šitos video, aš tiesiog įsijungiu, į ką aš noriu reaguoti ir kalbu. Kitaip tariant, aš neturiu kažkokio tai scenarijaus ar dar kažko. Galbūt aš kai kuriuos iš šitų video ar puslapį pažiūriu prieš tai ir pagalvoju, ką apie tai galima pasakyti, bet realiai kažkokio teleprompterio ar kažko neturiu. Ir man iš tikrųjų kyla klausimas, ar nėra taip, kad jis pavyzdžiui po savo telefonu ar kamerą, ką jis benaudotų įrašymu, tiesiog yra pasidėjęs planšetę ir tiesiog skaito nuo jos. Šiaip tai paaiškintų, kodėl jisai tiek daug žiūri žemyn. Tai va tiek šį kartą. Kaip matote, marginalai Lietuvoje pradeda gyventi vis sunkiau ir sunkiau. Ir kas galbūt džiugina, nors jie nėra užbaninti veidaknygėje ar YouTube, jų sekėjų skaičius nėra toks jau didelis. Konkrečiai matricos atveju nei vienoje, nei kitoje platformoje tai neperžengia 1000 žmonių. Tad, žinot, galbūt jie kelia labai daug triukšmo, bet jie tikrai yra tiesiog daug triukšmo kelianti mažuma. Tad ačiū Jums labai, tikiuosi Jums patiko, pasidalinkit tuos su žmonėmis, kurie vis dar galbūt yra pilkoje zonoje, uždėkit nykštį aukštyn, užsiprenumeruokit ir ačiū išdėmesi, iki kitų video. Čiau!